Garbės Zakristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks trečiadienį kovo 17 dieną. Dieve, reik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Dievui ir Sūnui, šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius, amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnės susilaikymą, tu sielas išganimą vedi per šventą pasniką. Bažnyčia kvieskai atgailą ir būk iš jo laiku su ją. Parpuolė, meldžiame, kniupsi, nuplo, kaltės, nes nevirti. Piktybių mūsų netmink, savo malonę jas naikink, o gailestingas ir padėk, na šioliai nebenusidėt. Kad apsivalė sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmis skubėtume velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina. Malonė atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Tavo žinojimas man tartum stebuklas viešpatė. Tavo žinojimas man tartum stebuklas viešpatė. Viešpatė, ištyri mane ir pažįsti. Žinai, kada atsisėdu ir kada keliuosi. Mano mintis atspėja iš anksto. Stebi mano žingsnis ir polisi mano. Visus mano kelius tu pažįsti. Mano liežuvis dar neištari žodžio, o tu viešpatė, jau žinai jį visą. Apsisiaudęs mane iš visų pusių, laikai ant mane savo ranką. Tavo žinojimas man tartum stebuklas, per gilus, negaliu jo gilybės pasiekti. Kurgi pabėgčiau nuo tavo dvasios, ar pasislėpčiau nuo tavo artumo? Jei į dangų užžengčiau, tenai tu būtum. Jei pasikločiau šiolę guolį ir ten tave raščiau. Jeigu aušros sparnus aš įgyčiau ir nuskriščiau prie tolimųjų jūros pakrančių. Net ir ten tavo ranka mane vestų, tvirtai tavo dešinioji laikytų. Jei tarčiau tamsa, te paslėps mane iš tikrųjų ir šviesa naktimi te pavirsta. Juk tau ir pati tamsa, ne tamsybė, ir naktis kaip diena tau šviečia. Tamsa ir šviesa tau vienodos. Garbė Dievui, Tėvas, Sūnui, šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tavo žinojimas man tartum stebuklas viešpatė. Aš viešpats tyriu širdį, išbandau jausmus, kad kiekvienam atlyginčiau pagal jo kelią. Aš viešpats tyriu širdį, išbandau jausmus, kad kiekvienam atlygyčiau pagal jo kelią. Juk tu mano širdį sukūrėjai, motinas iščiose mane pradėjai. Šlovinu tave, Dieve, kad taip nuostabiai mane tu sukūrėjai. Tavo visi darbai įstabus, mano sielą gerai tu pažįsti. Išvaizda mano tau žinoma buvo, kai slapta mane kūrėjai, žemės gelmėse žiedėjai rūpestingai. Mane dar negimusi tu regėjai, į tavo knygą buvo įrašytos visos mano skirtosios dienos, kai ne viena dar jų nebuvo prasidėjusi. Kokios nesuvokiamos, Dieve, man tavo mintis ir kokia jų daugybė. Bandau jas suskaičiuoti, jų daugiau negu smėlio grūdelių. Net ir visas suskaičiavęs, vis dar su tavim tebe būčiau. Ištirk mane, Dieve. Pažink mano širdį, išmėgink ir žinau, ką galvoju. Pažiūrėk, ar klyskeliais nevaikštau ir vesk mane keliu amžinuoju. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Aš viešpas, tyriu širdį, išbandau jausmus, kad kiekvienam atlyginčiau pagal jo kelią. Jame visa sukurta ir visa jo laikosi. Jame visą sukurtą ir visą jo laikosi. Dėkokime Dievui, Tėvui, kuris padarė mus tinkamus pavelėti šviesoje šventųjų dalį. Kuris iš tamsybės valdžios mus perkelė į savo mylimojo Sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmių atleidimą. Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visa sukurta. Kas tik yra dangui ir žemiai, kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios. Visa sukurta per jį ir jam,
Jis yra pirma visų daiktų ir viso jo laikosi. Ir jis yra galva kūno bažnyčios. Jis pradžia mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą su tavimi sutaikyti. Jo kryžiaus krauju, darydamas taiką, per jį sutaikyti visą, kas yra dangui ir žemė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jame visą sukurta ir visą jo laikosi. Darbuokite savo išganimus su baime ir drebėdami, nes Dievas iš savo palankumo skatina jūs trokšti ir veikti. Visą darykite be burmėjimų ir sviravimų, kad būtumėte nepiktini ir nekalti, bei nesutepti Dievo akivaizdoje, kaip Dievo vaikai. Maldauju viešpatė, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatė, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, šventai dvasiai. Maldauju viešpatė, pasigailėk manęs. Iš savęs aš nieko negaliu daryti, aš teisiu, kaip girdžiu, ir mano teismas yra teisingas, sako viešpats. Iš savęs aš nieko negaliu daryti, aš teisiu, kaip girdžiu, ir mano teismas teisingas, sako viešpats. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir skleido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius su išomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip kai buvo pradžia, dabar visados ir per amžius, amen. Iš savęs aš nieko negaliu daryti. Aš teisiu, kaip girdžiu. Ir mano teismas teisingas, sako viešpats. Garbė ir šlovė Dievui. Nes jis Kristaus krauju sudarė su savo tauta naująją sandorą. Ir ją atnaujina altoriaus sakramentu. Jo prašykime, laimink savo tautą viešpatį. Laimink savo tautą viešpatį. Viešpatį įkvėp tautų ir jų vadovų mintis, tegu jie nuo širdžiai siekia visų gerovės. Laimink savo tautą viešpatį. Stiprink pasiaukojimą tų, kurie visą palikę seka Kristumi. Leisk jiems liudyti bažnyčios šventumą ir būti jo pavyzdžiu. Laimink savo tautą viešpatį. Tu visus žmonės sukūrė pagal savo paveikslą. Padėk jiems atsisakyti neteisingos nelygybės. Laimink savo tautą viešpatie. Į savo draugystę ir tiesą parvesk visus klystančius savo vaikus, o mus mokyk jiems pagelbėti. Laimink savo tautą viešpatie. Mirusius priimk į savo garbės karalystę, tegu jie tave šlovins per amžius. Laimink savo tautą viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Laimink savo tautą viešpatį, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve. Tu teisiesiems atlyginti ir atgailaujantiems dovanoji. Būk gailestingas mums, kurie prisipažįstame tau nusidėję ir maldavimą kalčių atleidimo. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir ten apie amžinę gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.